Pralaimėjimas 0-2, ar kaip manai, ar tas rezultatas atitinka tą kovą ir žaidimą? Ne, manau, galėjom tikrai geriau, turėjom pirmą kėlinį tikrai žymiai geresnį, antram kažkodėl sustojom, kažkiek klaidų atsirado, gal truputį ir nuovargis, bet nėra čia, nėra ko lyginti, jie irgi pavargę, nežinau. Tas 11 metrų baudinys vėl užsidirbam, ar gal jis šiek tiek išmušė iš vėžių? Jo, mes kaip ir kontroliavom visą žaidimą, tikrai galėjom, o tas gal dar siek esam jauna komanda, tai galbūt ir išmušė viską iš vėžių, būtų visai kitaip viskas. Nu, ir kova tokia pasižymėjo labai jau atkaklumu ir net ties grubumo, sakykim, riba, 12 geltonų, vieną raudoną kortelę. Lygos sveikų vietų? Lygant, tai reiškia, visi nori žaisti, didelis noras, tai reikia, visada reikia kovoti. O kai tokia ėjimo į kaulo, sakykim, rungtynių metu, kai daug grubios kovos, vis tiek gal sunkiau žaisti? Sunkiau, bet toks futbolas, reikia kovoti. Kiekvienam plotė aikštelės. Dabar ką, koncentruojamės čempionatui? Taip, taip pat tas pats varžovas penktadienį. Susitiksim su jais, išvykoje. Lauksim revanšo? Žinom.